Sveiki draugai, sveiki visi, kas mane klausote. Ir vėl kalbėsiu trumpai apie Igną Vėgėlę, nes susiklostė dabar panaši situacija, kokia buvo prieš 4 metus. Tada į antrą turą išėjo, kaip visi prisiminate, Gitanas Nausėda ir Ingrida Šimonytė. Ir Lietuvos žmonės, nenorėdami matyti Šimonytės valdžioje, balsavo už Nausėdą. Vėliau jie teigia, kad jie nebalsavo už Gitaną Nausėdą, jie balsavo prieš Ingridą Šimonytę, nors atidavė savo balsą Gitanui Nausėdai. Nesuprasdami, kad jie abudu atstovauja tą pačią valdančiųjų klasę, tą patį globalų elitą, tik administratorių pavidalu. Lygiai dabar tokia pati situacija yra su Ignu Vėgėle. Nes aš matau socialiniuose tinkluose įvairūs šizofrenikai, įvairūs politiniai berašiai meta tokią mintį, kad va, neverta balsuoti už tos opozicinius kandidatus, ar tai būtų Tutkus, ar tai būtų gerbiamas profesorius Eduardas Vaitkus, jie nesurinks daug balsų ir taip nukanalizuos tuos balsus, kurie reikalingi Ignui Vėgėlei prieš konservatorių kandidatą. Nesuprasdami vieno dalyko, kad tas pats Ignas Vėgėlė, proamerikietiškas Ignas Vėgėlė, atstovauja tą pačią valdančiųjų klasę ir geopolitinė prasme jie yra konsensuose su jis yra konsensuose su konservatoriais. Ir jis puikiai tą atskleidžia Giedrės Gorienės laidoje, kurioje Giedrė Gorienė užklausė apie tai, ką jis veikia Jungtinėse Amerikos valstijose, kada jis buvo paleita JAF vyriausybės programą, neva ten stažavosi, toje programoje, kur amerikiečių vyriausybė ruošia ateities lyderius Eurazijai, Eurazijos šalims, ir paklausykime, ką apie tai pats Ignas Vėgėlė kalba, ir aš stabdysiu jo tą pasisakymą su savo trumpu komentaru. Paklausykime. Jūs kaip paminėjot, kad jūs vadina proamerikoniškų kandidatų, na, būsimų galimų, tai vis tik tai čia, kodėl žmonės baiminasi, nes per visą šitą laikotarpį, per šitą kadenciją, ar tai baltarusiškos trąšos stabdomos, ar su Kinija santykiai sugadinami, ir viskas, kas vyko, buvo rodoma, šita valdančioji koalicija rodė pirštų pastoviai į Ameriką. Na, o jūs buvote tenai pagal JAP vyriausybės programą ruošiamas, na, su dar 7 bent jau buvo tai prašyta, kad apie JAP politinė sistema Europos ir Eurazijos lyderiams. Tai turbūt čia tokia ir yra, ar sako, ar nebus čia toksai pasikeitimas, kad štai tie, na, kad vieną Gabrielių Landsbergį, ar ten pakeis, sakykime, Vėgėlė, kuris irgi vykdys tą politiką, tiek ekonominiai srity, tiek užsienio politikos srity. Žiūrėkit, čia keletas klausimų. Pirmas klausimas yra užsienio politika, tai aš galiu viešai deklaruoti ir to absoliučiai nebijau. Aš tikrai nenoriu kvestionuoti NATO. Girdėjau, kad kai kurie, reiškia, net ir kandidatai prezidentus jau apsiskelbė, bando kvestionuoti taip NATO, sakydami, kad čia referendumų būktai reikia ir visą kitą. Aš manau, kad tai yra, ar suprantant tiem žmonėm, ar nesuprantant tiem žmonėm, tai yra tiesioginė ataka į Lietuvos nepriklausomybę. Žiūrėkite, kaip jis kalba, neva yra kiti kandidatai, kurie kvestionuoja tą NATO, mūsų buvimą NATO organizacijoje, nors tas patoksai svarbus klausimas turėjo būti sprendžiamas referendumo. Kitas klausimas, kaip tas referendumas būtų įvykęs, koks būtų buvęs rezultatas, dabar yra ne šio pokalbio tema, bet jis aiškiai, Ignas Vėgėlė, šis proamerikietiškas kandidatas pasisako už NATO. Jis net nekeltų to klausimo. Tai yra pagal jį vienintelis Lietuvos saugumo garantas ir jis tą atvirai sako. Ir jis, aišku, nutyli, kad pagrindinius tokius klausimus, gynybos klausimus, karo klausimus priims NATO būstinė Briuselyje, bet pagrindinis NATO žaidėjas yra Jungtinės Amerikos valstijos ir jokie Lietuvos administratoriai, tai būtų Ignas Vėgėlė ar kitas sisteminis kandidatas, negalėtų pasipriešinti
jokiems NATO planams, jeigu tie planai būtų Lietuvos įtraukimas į karą. Nežinau, kodėl jūs tie, kurie palaikote Igną Vėgėlę, nematote tokių dalykų. Jis yra proamerikietiškas kandidatas ir jis tai atvirai deklaruoja. Paklausykime toliau, ką jis kliedė. Šitam geopolitiniam laiuke Lietuva, kaip jie ten vadina, neutrali ar kažkokia kitokia išlikti negali. Žiūrėkite, jis kalba apie neutralumą. Lietuva negali išlikti neutrali. Reiškia, Lietuva yra priversta vienaip ar kitaip pasirinkti kažkokį tai karinį bloką. Ir jis šiuo metu renkasi NATO bloką. Ir aišku, čia jo nėra net ko lyginti su gerbiamu Rolandu Paulausku, kuris turėjo tą tokį gražų šūkį, nei į rytus, nei į vakarus, Lietuva čia ir dabar. Ir lygiai tokios pačios pozicijos laikosi gerbiamas profesorius Eduardas Vaitkus, kad nereikia mums jokių sąjungų nei su Rusija, nereikia mums jokių sąjungų su jokiomis karinėmis sąjungomis, vakarų karinėmis sąjungomis, bet atvirai Ignas Vėgėlė deklaruoja, kad Lietuvoje šiuo metu neįmanoma šiame geopolitinėme lūžyje išlikti neutrali. Reiškia, mes būsime NATO ir NATO generolai nuspręs, ar mes būsime įtraukti karą, ar atskirai, ar kartu su Lenkija. Ar NATO generolai spręs, ar Lietuvos kareiviai bus siunčiami į Ukrainą ir panašiai. Tos klausimus tikrai spręs ne Lietuvos psichopatai, Lietuvos administratoriai. Ir Ignas Vėgėlė lygiai taip pat deklaruoja savo įsipareigojimą NATO struktūrom ir kolektyviniams vakarams. Jokių iliuzijų jūs neturėkite apie Igną Vėgėlę. Toliau klausome jo kliedesius. Nes jūs matot, kokios vyksta geopolitinės sandūros ir mes esame laimingi, kad esame NATO nariai. Aš esu be galo laimingas dėl to, kad mes turime bent jau kažkokį skydą nuo galimos karinės agresijos. Jis yra laimingi, kalba nuo savęs, bet naudoja daugiskaitą. Mes esame laimingi, kad esame NATO nariai. Jis kalba už tą žmonių grupę, kurie palaiko NATO politiką, kurie palaiko kolektyvinių vakarų politiką ir kurie mano, kad NATO yra vienintelis Lietuvos saugumo garantas. Jokių kitokių alternatyvų jis nekelia. Jis būtų Gitano Nausėdos testinumas. Galbūt net būtų radikalesnis, galbūt jis būtų labiau proamerikietiškas ir mums, patikėkite, jokių šansų išgyventi. Bet čia dar ne viskas, klausome toliau kliedesius, kas būtų, jeigu prasidėtų karas ir ką jis darytų. Paklausome. Bet tai negali užliuliuoti mūsų, mes tikrai turim stiprinti savo karinį potencialą ir gebėjimą. Ir ne tik karinė prasme, ne tik kariuomenės prasme, bet mes turime visų pirma pagalvoti ir apie savo civilių saugą. Mes turime stiprinti savo karinį potencialą. Ką tai reiškia išvertus į paprastą žmonišką kalbą? Tai reiškia, kad mes ir toliau ginkluosimės, didinsime karinį biudžetą nuo bendro vidaus produkto. Tai reiškia, kad tie pinigai, kurie suplauks į Lietuvos biudžetą vienokio ar kitokio pavidalu, bus skiriami Lietuvos militarizacijai. Pinigai nebus skiriami nei švietimui, nei sveikatos apsaugai, ir jeigu jis kažkur deklaruotų, kad va, aš esu už švietimą ir sveikatos apsaugą, nėra tiek daug tų pinigų. Pirmiausia, būtų karinės reikmės, o po to visa, kas liktų, jeigu beliktų. Tai yra politinė demagogija ir apie ką kalba, kada kaltina Eduardą Vaitkų, Nidą Vasiliauskaitę, kad jis užsiima demagogiją. Pats didžiausias demagogas yra Ignas Vėgėlė. Tie, kurie supranta, ką jis kalba, kaip jis kalba tarp eilučių, tiesiog net tarp eilučių, jis jau tai kalba atvirai.
kad karinis biudžetas yra Lietuvos prioritetas. Ir paklausome toliau, ką jis dar klėdė. Tame tarpe, nedaug dieve, bet mes turim apie tai galvoti, dėl to, kad kai tik galvojam tik tai apie kariuomenį ir perkam ten ginklus brangiausiai ir taip toliau, žiūrėkit, jeigu man reikės ginti tėvynę, tai pirmą, ką aš padarysiu, aš saugosiu savo vaikus ir šeimą ir žmoną, ar ne, aš juos slėpsiu ir tik tada bėgsiu saugo tėvynę. Tai pirmas dalykas, ką reikia pagalvoti, kaip man, aš eilinis pilietis, užtikrinti galimybę paslėpti mūsų ateitį. Nes jeigu mūsų tautos panaikins, mūsų tik 2,8 milijono, nu čia aš nenoriu to likimo, kaip jau mūsų gretimos tautos likimas, kur yra išnykusi prūsų ir mes jau jų neturim, ar ne? Tai... Va, ką pirmiausiai padarytų, saugotų savo šeimą, savo vaikus ir žmoną. Atrodo normalus normalus pasisakymas, bet kaip jis saugotų savo žmoną ir savo šeimą. Vienintelis būdas apsaugoti savo šeimą prasidėjus karui, tai iš Lietuvos išvykti. Kada TSRS armija įžengė į Lietuvos teritoriją, ką padarė Antanas Smetona? Perbėgo per upelį. Va, kokie jie yra iš tikro. Ir toje vietoje jis turbūt būtų dar žemiau negu tas pats narkomanas Zelenskis, kuris bent užsimovė tą karinį mėgstinį, savo kamufliažinį mėgstinį ir visur, kur tik galėjo, bent perinosi. Bet va, mes girdime Ignas Vėgėlė, išvežtų šeimą, pirmiausia jos apsaugotų, o tik tada gintų tėvynę. Aišku, tėvynę galima ginti ir iš užsienio, siunčiant visokius karinius žaisliukus į Lietuvą, tarpininkaujant, juos gaunant, tai jis ją įvardintų, kad jis taip kovoja prieš rusus. Va, kur yra tikrieji cinikai, tikrieji politiniai demagogai ir tie, kurie atiduos balsą už Igną Vėgėlę, jūs tada viso to blogio dalis, tampate to blogio dalinį, klausome toliau. Aš esu humanistas ir visais atvejais pasisakau už maksimalų galimybę sugalvoti kaip. Ir šiame etape ir apskritai NATO yra mūsų skydas, kuris vienintelis, mano supratimu, šitam kontekste gali mus apsaugoti, vienintelis. Va, ką jis kalba, pagrindinis vadovo tikslas yra išlaikyti taiką valstybėje, bet kaip tai padaryti, kada tu esi Jungtinių Amerikos valstijų patkablučnikas. Tai yra politinė demagogija, jie jums meloja ir pirmiausia, ką jis padarytų, aišku, pasirūpintų šeima, turi pinigų, jo šeima turi pinigų, tarp kitko jo tėvas rėmė Dalią Grybauskaitę, kada Dalią Grybauskaitę ėjo į rinkimus, į prezidentinius rinkimus, jeigu aš neklystu, Igno Vėgėlės tėvas, kuris yra Lietuvos oligarchas, pervedė jai 10 tūkstančių eurų. Aišku, jie turi pinigų, jie gali pasirūpinti savo artimaisiais, išvežti juos į užsienį, bet visi mes kiti taptumėm tų psichopatų įkaitais. Va, dar kartą jis jums patvirtina, kad NATO yra vienintelis skydas, kuris gali mus apsaugoti. Kitokios alternatyvos nėra ir jis apie kitokias gynybinės alternatyvas net nekalba, kad Lietuvai reiktų būti neutralia šalimi ir išvengti visų tų karinių geopolitinių lūžių. NATO ir jis nesupranta, o gal jis supranta, tik paprasčiausiai laiko tą proamerikietišką liniją, kad NATO geopolitinėme konflikte su Rusija pirmiausia pasinaudos pėstininkais. Pirmiausia pasinaudos tą buferinę zoną ir tie pėstininkai tikrai esame mes. Jis jums to nesako sąmoningai. Sąmoningai nesako. Aš manau, kad jis tai supranta, bet jis supranta, kas yra Jungtinės Amerikos valstijos, kokią poziciją jis pasirinko ir jis supranta, kokie yra jo šansai. Taip, kad tie, kurie yra naivus ir galvoja, kad Ignas Vėgėlė kažką
atneš Lietuvai gero, yra tikrai, tikrai labai, labai naivus. Dabar kalba apie mano buvimą JAV, tai aš esu buvęs ir ne tik JAV, aš esu buvęs ir kitose valstybėse. Kelionė, kurioje aš buvau, tai buvo 3 savaičių kelionė, tai yra jų užsienio reikalų ministerijos daromas valstybės pristatymas. Jie šitai programai turbūt yra 40-50 metų. Ir aš supratau, kas yra Jungtinės Amerikos valstijos. Neapsakomai įdomi kelionė. Aš supratau, kas tai yra. Aš supratau, kaip veikia politinė sistema. Aš supratau, kad Amerika yra daugiau, negu mes suvokiame. Na, daugiau čia net neįdomu klausyti. Jis, nuvykęs į Ameriką, suprato, kokios geros yra Jungtinės Amerikos valstijos, turėdamas galvoje Jungtinių Amerikos valstijų politinę sistemą. Ir aišku, jis jums nepapasakos, kas yra Jungtinių Amerikos valstijų giluminė valstybė. Jis jums nepapasakos, kas per žmonės nužudė Kennedy. Ir jis jums, aišku, nepapasakos apie Jungtinių Amerikos valstijų bankinę sistemą, apie privatų bankinį kartelį, federalinę rezervų sistemą, kurie faktiškai laiko įkaitais visą pasaulį su dolerio produkcija. Bet situacija tikrai geopolitinė keičiasi. Kinai ir Rusijos federacija nebenori žaisti pagal amerikiečių taisyklės ir va, prasidėjo pyrago, globalaus pyrago dalybos. Ignas Vėgėlė renkasi amerikietišką pusę, vietoje to, kad Lietuvą išvesti per neutralumą iš visų tų kataklizmų, jis apie tai nekalba, ir tie, kurie balsos už Igną Vėgėlę, balsos už būsimą karą, kuris ateis į mūsų žemę. Tai tiek šiam kartui, daugiau neverta klausyti jo tų kledesių. Pagrindinius kliedesius aš jums parodžiau, kad jis yra pro NATO, už NATO, pro amerikietiškas, palaiko amerikietišką politinę sistemą ir, nežinau, tie, kurie nori daugiau Amerikos demokratijos Lietuvoje, balsuokite už jį. Bet kada karas ateis į jūsų namus, tada neverkite. Tarp kitko, jums, jūsų namams sugriuvus ar kitaip nukentėjus karo atveju, jums toliau reikės mokėti tas bankinės paskolas, va, visa jums amerikietiška demokratija. Tai tiek šiam kartui. Ačiū, kad išklausėte ir tada iki kitų kartų.